Mes Galaktikos Šviesos Federacija kviečiame visus Starseedus ir Lightworkerius Žemėje padidinti savo operacijas ir išsiųsti šią žinią tamsosioms jėgoms šioje planetoje. Pagal visuotinį įstatymą Mes Galaktikos organizacija, kuri prižiūri šią begalinę kosmoso dalį, nesuteikiame tamsosioms energijos jėgoms leidimo toliau naudoti Žemę ir žmonių energiją savo tikslams. Kaip šviesos valdytojai, mes raginame jūs palikti geruosius žemės piliečius ramybėje. Po daugelio tūkstančių metų, kada jums buvo leista pasilikti šioje planetoje ir egzistencijos plane, tai dėl laisvos valios įstatymų, kuris buvo duotas šiai planetai jos egzistencijos pradžioje. Žvaigždžių sėklos, šviesos nešėjai ir žemės piliečiai. Prašome pareikšti stipriu balsu. Mes, žemės žmonės, nesuteikiame jums nematomoms tamsiosioms jėgoms, būtybėms ir subjektams leidimo mus kontroliuoti, bet kokia forma, kurią galima įsivaizduoti. Mes nesuteikiame jums leidimo kariauti vienam prieš kitą, nuodyti mūsų maistą ir vandens telkinius, bei jo tiekimą, nuodyti mus cheminėmis medžiagomis, kurios kenkia žmogaus organizmui, gyvūnams ir aplinkai. Mes, žmonės, nesuteikiame jums leidimo atimti mūsų suverenitetą arba valdyti mus per valstybių vadovus, kurie energingai, fiziškai, protiškai, emociškai, dvasiškai ir bet kokiamis kitomis vampirizmo formomis gauna asmeninę naudą žmonių. Mes, žmonės, dabar atsiimame mūsų planetą Žemę atgal, kad galėtume kontroliuoti visų planetos piliečių gyvenimo sąlygų gerinimą ir reikalaujame, kad jūs, tamsios jėgos, kurios esate mums nematomos, paliktumėte šią planetą nedelsiant. Ši žinia yra skirta visiems išgirsti ir turėtų būti skaitoma garsiai. Prašoma kopijuoti, atgaminti savo įvairiose egzistencijos sferose, svetainėse, Facebook'e, darbo vietose, visose susijusi su šia planeta ir Saulės sistemoje, kurioje mes gyvename. Tik tiems subjektams ir energijoms, kurios yra teigiamos ir teigiamų vibracijų bei dažnių, bus suteiktas leidimas egzistuoti ir būti šioje Žemėje. Mes, Žemės piliečiai, dabar grįžtame namo į savo tikrąją būseną ir paskirtį ir iškeliame visą neigiamą energiją, būtybės ir įstaigas, jų darbus į viešumą. Pagal visatos galias ir statymus skelbėme. Palikdė mus dabar. Žemė Gaja yra šviesos dažnis, kuris nebeleidžia jai mažėti, nebeleidžia neigiamiems dažniams egzistuoti jos paviršyje. Ir iš tikrųjų, bet kuriame planetos paviršės regione, visos būtybės, kurios nesiekia aukštesnių teigiamų ir mylinčių energijų dažnio, visiems palikite mus dabar. Palikite šią planetą ramybėje. Ši Žemės planetos suvereniteto deklaracija yra išbaigta. Palikite mūsų visatos fanus, nes jūsų buvimas ir noras skaidyti nebes sutariamas su mūsų sprendimu. Tai skelbia Galaktikos Šviesos Federacija. Dėkojame visiems Žemės piliečiams už jų ištvermę išmėginimuose per visą planeta Žemės savalaikiškumą įvairiamis formomis. Mes mylime jūs visus ir siekiame padėti išlaisvinti jūs nuo visų neigiamų pasiekmių per tai, ką jums teko ištverti. Mes siunčiame jums naują integruotą šviesos energiją, kad jūsų išgyjimas kaip vieningo pasaulio nacijos būtų įgyvendintas. Mes reiškiame jums savo didelį dėkingumą už jūsų pasiryžimą
ir milžinišką indėlį į šį galaktikos užduoties įgyvendinimą ir prašome, kad jūs išlaikytumėte savo šviesą esamuose išbandymuose ir siūstumėte žemėj, gilyn į žemę, geras bangas, per padėką, laiminimus ir vaizduotę. Visi neigiami dažniai, energija, neigiamos būtybės ir esybės persikels į kitą egzistencijos plokštumą, kad gyventų iš nustatyto, užsidirbto, jiems duoto likimo. Planeta nebelaikys energijos, kuri nėra iš kurėjo šaltinio. Bus atliekamas gyjimo procesas ir atstatymas Žemės planetos į savo pradinį šabloną. Koks buvo sukurtas kurėjo pradžioje. Mes, Galaktinė Federacija, prašome platinti šį deklaracijos pranešimą ir keisti bei išsiųsti visas neigiamas minčių formas, emocijas ir energiją atgal į šaltinį dėl išgyjimo ir integracijos savo DNR koduose. Mes tarnaujame didesnę gerovę ir padedame Žemės piliečiams šio meto istorijoje, kaip ir buvo suplanuota. Siūskite taip pat į šaltinį ir savo asmeninę deklaracijos pranešimus ir prašymus dabar. Tam jau atėjo laikas. Thank you.
Mm-hmm.